I just try to push my team to have a bit more of energy and do the our things better. Okay, I have a great respect for Coach Shanak. Their style of play is unique. They're one of the best team I ever met playing off ball, off screens, back screens, shuffle screens, and but this was a horrible series. A horrible series because it was nothing about basketball, except the way they're playing was millions of contact, millions of flopping, and I felt sorry for my players and for the referees. Okay, and we won 3-0. What I saw in this series is, I saw, long story short, after the cup that we won against them, I have a great respect and I like the way they play, okay? So I went to Lipkevičius, that is a genius, a basketball genius. You know, he sees things three passes ahead. And I said, Lipke, you're great, but you cannot flop every time. You know, it's annoying. And the answer he gave me was amazing, because he's a genius. He said, Coach, this is nothing, you're gonna see. And at that moment I said, he's joking with me, you know. And then I said, he's a genius, he's right. They took the things to a next level. So we talking about last possession, foul on foul. Another player that I really love and respect because he plays with unbelievable energy and he speaks fluently Italian, this is Maldunas. He kicked Roland Smith in the back while he was on the floor. He kicked him. I said, is this a movie? Is this Space Jam? So what I saw, and you know, now we won the series, and what, is this is something that I like? No. I do my job, I win the series, tough, grimy, millions of flop, millions, the work, the job of the referees. I believe they had to take first an Alka-Seltzer for the stomach and then an aspirin for the headache. But please don't get me wrong. The Kabilis, Chanak, their players, I really respect them, and the way they play is unique. But all the rest, guys, this is basketball. We want to play basketball. Tai klausimas buvo, Lietkabelis kovojo du kėlinius ir ką akcentavote komandai per didžiąją pertrauką. Tai norėjau pastumti komandą, kad ji įgautų daugiau energijos ir darytų tai, ką mokame geriausiai. Bet kalbant apskritai, turiu didelę pagarbą treneriui Čanakui ir Lietkabelio išskirtiniam žaidimui su daug kamuolių judėjimu, su daug užtvarų. Bet kalbant apie šią seriją, ji buvo baisi, nes viskas buvo ne tik apie krepšinį, buvo milijonas kontakto, milijonas vaidybos, todėl užjaučiu tiek savo žaidėjus, tiek ir teisėjus. Prisimenu vieną istoriją, kai laimėjome KMT taurę ir prieš tą pačią komandą ir tikrai jaučiau didelę pagarbą tam žaidimui, kokį jį demonstravo. Po tos pergalės kalbėjau su Lipkevičium, kuris yra krepšinio genijus, jis numato 3 įėjimus į priekį. Ir sakiau, tu esi geras, bet neturėtum flopinti kiekvieną kartą. Tai jis atsakė, treneri, čia nieko nebuvo ir jūs dar pamatysite ateityje. Tuo metu galvojau, kad jis juokauja, bet iš tikro jis yra genijus ir buvo visa tai perkelta į kitą lygį. Dabar kalbame apie paskutinę ataką, ar buvo pražanga ar ne.
bet, sakykime, dar yra ir kitas žaidėjas, Maldūnas, kuris puikiai kalba itališkai, bet taip pat sugeba įspirti gulinčiam Rolandui Šmitui nugarą. Tai laimėjome seriją, bet ne taip, kaip norėjau, kad jie vyktų. Is there any information on what could have happened to Evans? It's very fresh, but doesn't look good. Ar turite informacijos, kas nutiko Evansui, tai kol kas viskas šviežia, bet netrodo gerai. If it doesn't look good, what personally do you feel from that empathy standoff point for Evans, who had this breakout year? I'm destroyed for this amazing human being. Ką jaučiate, kai Evansas turėjo tokį gerą breakout sezoną? Esu sugniuždytas dėl tokios nuostabios asmenybės. Cannot find the right words. He took 3 charges today in the third quarter. 3. He's playing for this team night in, night out, like he was born on the Nemunas River from some fishermen's. He has a green and white heart. And what happened, it's killing me. I wish I could give him my knee. Negaliu rasti tinkamų žodžių. Jis šiandien priėmė 3 pražangas polime, trečiajame kelinė. Jis atiduoda visą save šiai komandai, lyg būtų gimęs šalia Nemuno, jis turi žaliai baltą širdį ir tai, kas įvyko, mane žudo. Talking about other player, Arnas Butkevičius, do you expect him to play in the final? We'll try. He will try his best, we will try our best. Ar tikitės, kad Butkevičius žais finale? Bandysime, jisai stengsis, mes irgi stengsimės. The opponent is yet to be determined. Did you keep an eye on the series between Wolves and Rytas, and what outcome do you expect? Yes, I keep an eye. There is a lot of basketball to watch in the last games. EuroLeague, playoff in Germany, playoff in Italy, playoff in Spain, LKL playoffs. So yes, I do. It's 2 totally different games, unpredictable. In this case is usually game 3 is the pivotal game. Usually. Dar neaiškus oponentas finale, bet ar sekate tą seriją? Seriją seku, šiuo metu daug krepšinio, tiek Eurolyga, tiek Vokietijos, Italijos play-offo, tiek LKL. Buvo 2 skirtingos rungtynės ir dažniausiai būtent trečiosios rungtynės būna esminės tokiose serijose. Hello, coach. My question would be, how do you think who will win EuroLeague tonight, Real or Pau? I don't know, and because I didn't have a good bracket, you know, so looking to the semifinals, both Real and Pau played amazing games. So it's really, in this case, I cannot tell you, because I already made so many mistakes in my prediction that I don't want to expose myself anymore. Klausimas buvo, kas laimėjęs Eurolygos finalą, Power Realas. Tai nežinau, mano iki šiol daryti spėjimai buvo su daug klaidų, tai nebenoriu toliau tęsti, o abi komandos sužaidė tikrai gerus pusfinalius ir sunku pasakyti, kurio laimės. Ką rungtynės matėt, kad buvo tokios kaip ir banguotos, daug emocijų. Laimėjo šiai dienai stipresnė komanda, bet žiūrint į ateitį dabar, turime susikoncentruoti į tai, kas ateina kitoj paroje. Ir taisyti savo klaidėlės, kurių šiek tiek ir buvo, bet iš esmės tai turim laikytis iš vien visi ir žiūrėti į ateitį. Du kėlinius pavyko gana neblogai priešintis, kas nutiko ten po to po pertraukos, kad Žalgiris pabėgo? Na, Žalgiris yra Eurolygos lygio komanda, tai jie kaip ir davė tą didesnį intenciją.
Mes gal šiek tiek kažkur tais neprisitaikėm, bet ta žaidimas išliko šiek tiek jų pusę, bet aš manyčiau, kad buvo nemažai ir tų gerų epizodų, iš kurių mes turėtume pasimti juos ir tiesiog, bet šiai dienai jie geresnė, tai čia tokį konkretizuoti nelabai noriu kažką tais eiti, kur buvom prašiau, bet taip jau yra dabar. Klausiu, kaip klubo atstovo grįžtant į tas antrasias rungtynes, buvo LKL'as paskelbęs tą išvadą, kad galiausiai buvo priimtas blogas sprendimas. Ar esat patenkintas tokia baigtimi šio įvykio? Nu, čia dabar tik tais baudas, galim gauti už tokius atsakymus, jeigu kažką plačiau atsakysiu, bet kiekvienas mes turim savo nuomonę, bet nu, yra kaip yra. Dabar mes gyvenam su ateitim, ne praeitim, nežiūrim tai, kas buvo, bet žiūrėsim į ateitį.